Labai kantriai. Mūsų diskusijos šį vakarą klausėsi mūsų svečias Eimantas. Eimantui dėl sveikatos būklės medikai prognozavo labai greitą gyvenimo pabaigą. Bet jis, kad ir nurašytas medikų, nepasimetė ir užsibrėžė tikslą gyventi. Ir ne bet kaip. Sveikai. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai visų pirma, labai džiaugiamės, kad jūs gyvenat ir šypsotės ir atvykote į mūsų laidą. Atsigrėžkime atgal, kokia buvo diagnozė? Buvau darboholikas, maksimalistas, karjeristas ir visoks. Ir vieną rytą nepakalau iš lovos. Ir nesupratau, kas tai įvyko, pagulėjau, aišku, ten dieną, dvi, pabuvau namuose ir paskui prasidėjo visa kelionė pas daktarus, tyrimus daryti ir taip toliau. Ir šiaip nieko labai nerado, kol neįlindo giliai į širdį ir nepasižiūrėjo, kas ten yra. O ten buvo tokie, kaip aš veikiuosi, kažkas prašovė skylę. Ten buvo didelis skylė, per kurią švirkštė kraujas. Ir pati širdis buvo labai surambėjusi, kraujagyslės taip pat užsikišusios. Iš tikrųjų, tai buvo labai labai stipri intoksikacija, tai apsinuodijimas organizmą ir dehidratacija. Tai sako, tau liko mėnuo, sako, mėnuo gyventi, arba galbūt 5 mėnesiai, gal metai, o gal ir 5 metai, sako, tėl va to, iš tikrųjų. Tai sakau, gerai, kitas variantas, o kitas variantas sako taip, jokio streso, jokios įtampos, jokio tempo, jokio sporto, nes aš sportavau nuo pat jaunystės, tai aišku, sportavau taip, kaip negalima sportuoti, bet neturėjau tam žinių, tai nieko negalima daryti. Na, žodžiu, toks, nu, vaikštinti kempinę, nu, ką aš, nusijėkiau ir išėjau, sakau, mes dar susitiksim. Va, ką pasakėt? Sakau, mes dar susitiksim. Ir susitikot. Jūs jau buvot kitoks, kai susitikot? Jo, mes susitikome, gal, aš nežinau, nesu tą pačią daktarę susitikome, tai iš tikrųjų kita daktarė buvo, kuris skaitė mano istoriją ir sako, palauk, sako, tai čia parašyta, kad būrės šlubuoja, kad širdis tenai, nu, labai labai silpna, ten, nu, pagal visus parametrus. Reiškia, čia švirkščia kraujas, aš nieko nerandu, sako, nieko nėra. Ką pakeitėt per tą periodą? Kaip pasakyti, jeigu kalbėti apie kitus lygmenis, tai buvo paleista programa į visišką susinaikinimą, nes čia tik viena maža smulkmenėlė pas mane buvo, o nes iš tikrųjų buvo gal 6 nepagydomos mediciniškai lygos, tai tiek migrena nuo pat mažumės vaikystės, aš 5 dienas per savaitę turėdavau migreną. Ir tokia kaip ketonova, tai išgėręs, aš nežinau, nu, turbūt visą kibirą būčiau čia atneščiau, kiek aš per gyvenimą išgėręs. Vaistų stiprių nuo skausmo. Jo, tai aišku, didžiuliai skausmai ten kažkur čia pašonė, tai gal kepinės, gal tai žiūrės, gal ten akmenius turėjau, aš net nežinau, to nebesityriau. Sanariai, toliau refliuksas, tada opaligės pastovės, kasos nedarbas, nu, vienu žodžiu. Visas organizmas. Čia jaunas lygų maišas. Nes, kaip? Čia prieš 15 metų? Prieš 13-14. Jaunas lygų maišas. Nes, iš tikrųjų, taip gyvena visi didžioji dalis žmonių. Ką keitėt? Labai rūpi išgirsti. Tai yra 12 metų panašiai mokslas. Tai praeita visa biochemija, visa biofizika, visas gamtos dėsniai, kaip veikia visos organizmo funkcijos. Išsidėvęs visą šitą sistemą, aš man atsimerkė akis ir supratau, kad ne mitybos reikia mokytis visos, reiškia, biochemijos, biocheminių junginių, ir nes mes esame biocheminė mašina, kuri maitinamės biocheminį kūrų. Ką jūs valgot? Koks tas jūsų kūras, jūsų mašinos? Augalinis maistas. Kas tai yra? Tai yra neperdirbtas maistas, kuris pas mane sudaro šiandieną, sudaro apie 95%. Tai net ir sriuba tą moliūgų jums netiktų? Sriuba moliūgų tiktų į tuos 5%, tai galbūt į mėnesį kartą, aš ten gal ir suvalgyčiau iš tikrųjų. Mėnesį kartą. O jeigu mes ją tik iki 42 laipsnių? Ne, jokio skirtumo. Tai prasme, žiūri labai jau cheminis junginis, tai prasme, tai yra biocheminis ir cheminis junginis, tai kaip jie susijungia tarpusavį tos medžiagos ir kokie virsmai virsta, nes paimame mes mėsą, mes turime produktą ir mes galime įvardinti, kas tai yra, ne? Jau mes nebežiūrim tos estetinius dalykus, žudimus ir taip toliau, ir užauginimo procesą jau čia daug papasakoja, galėčiau pridėti dar gražesnių dalykų. Bet ir paimamas, sakykime, bulvę, kaip mes esame įpratę, mėsa bulvė. Taip. Esame įpratę. Tai sakom tik gerai, bulvė yra gerai, nu, kaip viena pusė atsako, kad mėsa yra gerai, tai reiškia, jeigu mes bulvės mėsos jungsim, tai mes turėsim ką? Mes turėsim ir bulvę, ir mėsą. Ne, mes turėsim ir bulvę, ir mėsą. Mes taip galvojam. Taip, žmonės, iš tikrųjų ne taip. Tai įvyksta cheminis junginys. Cheminė reakcija. Kada patenka į mūsų organizmą, tai vyksta dar kitas cheminės reakcijas ir jų vyksta ne viena, ne dvi ir ne 10. Ir vis čia mes tiesiog galime pavadinti taip, kad mes gaminamės viduje sprogmenis.
Valgomus sprogmenis, supratau. Ar teisingai supratau, kad jūs sakote valgyti geriausiai iš vis niekaip neapdorotą? Paėmiau tikrą ananasą, tikrą obolį, tikrą bananą. Bet o kaip su buroku bulvė? Kur jūs jau gausit? Kaip jūs valgot? Tas ir yra, tie 5 procentai galėtų būti, ten, nežinau, į mėnesį kartą tas burokas, sakykime, yra pas mane. Į mėnesį kartą, du kartus. Šakniavaisių nevalgot? Beveik ne. Tai jeigu šakniavaisių aš naudoju tik tai, kam, nu, ta prasme, sveikatingumui naudoju, kaip ir kažkokiam procesui atlikti. Kaip pavyzdys, paimame morką, kurios valgyti, graužti tą morką, tai nėra pats geriausias dalykas, bet, pavyzdžiui, jeigu mes paimame sultis, ne, morko sultis, tai aš nežinau, galingesnio, reiškia, produkto, kuris valytų mūsų storą į žarnyną. Bet naudoti dėl akių, nu gal ne. Nes ta prasme, tai neduos vertės. Ir morgos. Dar truputėlį daugiau. Tai kas jūsų šiandien, visą dieną, štai iki šio vakaro arba vakar per visą dieną, ką jūs suvalgėte? Jūs? Pas mus namuose yra, jeigu žiūrėti, kas link vaisių, tai yra visas galimas asortimentas, kurį galima nupirkti. Arba vasarą, tarkim, nu, savus turėti, ne, iš savų daržovių. Na, daug įvairiausių vaisių, ar ne? Jo, visi. Toliau, yra visas įmanomas daržovės. Tai reiškia tas, kas yra virš žemės, tas, kas auga virš žemės, ir yra visas asortimentas. Kada organizmas yra pilnai funkcionuojantis, pilnai veikiantis, vat, kaip sako intuityvi mityba, viskas gerai. Bet jinai neveikia tą mytybą, kai žmogus atsisėda į meditacinę būseną ir sako, ko aš noriu, obolio ar karbonato, nu, valgantis, sakykime, tą perdirbtą maistą, gyvulinės kilmės maistą, jis iškart sakys, o, noriu karbonato, o ne? Tai tada, kada jis yra tvarkingas organizmas, aš galiu peržiūrėti, vat, pažiūrėti, obolys, kriaušė, nežinau, ten mangas, ananasas, iš nieko nenori. Nieko nenori. Pamatau ten, kaip pavyzdys, mandarinus. Aš galiu suvalgyti ten didžiulį kalną mandarinų tol, kol aš būsiu sotus, nes man jų šiandieną reikia. Kodėl reikia? Aš nesigilinu. Nesigilinu, kodėl man to reikia, nes organizmas pats prašo, nes reiškia, tos medžiagos man šiandien yra kažkoks galbūt trūkumas. Kitą dieną aš pamatau obolį, aš noriu to obolio. Bet aš galiu mėnesį, nevalgyti obolių ir man nebus jokio poreikio. Ar teisingai supratau, kad ir jūsų žmona taip pat maitinasi? Jo, lygiai taip pat maitinasi, tik pas žmonas, sakykime, gal yra du laipteliai atgal, tai aš kaip vadinu, sveikoje teisingoje mytyboje yra 10 žingsnių. Iki teisingos mytybos, tai 8 žingsnė net jau nebėra sveikatos sutrikimo. Tai žmona, sakykime, su sūnumi yra 8 žingsnėje. Tai ten yra šiek tiek grūdinės kultūros, reiškia šiek tiek košės, šiek tiek pilno grūdo makaronų, bet vėlgi nėra tų pačių cheminių junginių. Mano požiūris yra toks labai paprastas. Reiškia, mes neturime gamintis ir ruoštis jokio maisto. Mes esame, nu, tokie vieni iš tų gyvūnų, kurie mes turime vat, pasimti ir valgyti. Pasimti, valgyti, o ne kažkaip jį pasigaminti. Nes jeigu reikia pasigaminti, reiškia, dar pas mus velkasi senieji įpročiai, kurie, reiškia, reikalauja iš mūsų patiekalų, junginių, ten kažkokių grožių, papušimų ir taip toliau. Jeigu mes tos įpročius paliekam jau tenai praeityje, mums nereikia šitų patiekalų.